Labas draugai, prašau, kaip visada, kaip kokybė. Kaip kokybė, kaip matot, kaip girdit. Taigi, pasiilgau jūsų visų, senai matėmės. Iš tikrųjų daug labai veiklos, daug visko, kas stebi mane. O. Taip, Ida, labas. Kaip kokybė? Tiesiog man reikia iš jūsų. Kaip matot, kaip girdit, visgi, kad pliusiukas arba va taip, reiškia, viskas ok ir važiuojam. Labai noriu šiandien atsakyti jūsų kažkokius klausimus. Domantai, labas, taip. Taigi, senai jūs mačiau, nu, aišku, manęs yra pilna visur turbūt, bet va tokia laiva senai, senai vedžiau. Labai noriu atsakyti jūsų klausimus. O, gerai girdim ir matom. Jolanta, ačiū. Super, jėga. O, Jolanta, jo, labas. Anželika, labas, labas visi ir visos. Gerai, tai po truputuką, kai renkamės. Gerai. Ir dabar galvoju, iš tikrųjų, aš žinau, kad dažnai iš manęs galbūt tikisi kažkokią tai temą, ne, arba kažkokią tai temą, kad pakalbėčiau, bet iš tikrųjų, mane paklausė, kaip man daugiausia patinka, man patinka dažniausia, daugiausia patinka spręsti problemas. Tai yra, aš nesidžiaugiu problemom, ne, arba jų turėjimu pas jūs, ar šiaip. Bet iš esmės man patinka iš tikrųjų nu, taikyti tiesiai į tą vietą, kur reikia sprendimų, kur reikia kažkokio patarimo, reikia kažkokių žinių. Negu pačiam savo įsigalvoti, kad va, aš manau, apie tai reikia pakalbėti. Taip, fainai, bet pažiūrėkit mano YouTube, aš ten dėstu savo psichologiją, metodologiją, savo nuomonę. Ką aš apie ką manau ir taip toliau. Tai man daug įdomiau, kada jūs užduodat klausimus, kaip pas mane yra tokia situacija, padėk man įspręsti. Ir aš kaip išmanau, stengiuosi padėti įspręsti. Taigi, bet visada kažkokia tai būna tema. Ir šiandien pas mus tokia labai įdomi tema, kodėl man nesigauna. Kodėl žmonės nori greitai čia ir dabar. Kodėl jie bando ir pabandė nusivylę, kodėl jie, nu, nežinau, nusistato savo kažkokias ribas, kažkas nusistato vieną kartą, kažkas nusistato vieną mėnesį, kažkas nusistato, nežinau, vienus metus arba pusmetį, kažkas gal nusistato savo vieną gyvenimą, nežinau, kaip pavyzdys, gal nebando vėl paskui gimti ir ateiti ir bandyti vėl. Taigi, aš žinau, kad žiūrėsiu, jeigu ką, į jūsų komentarus, nes sėdžiu toliau nuo kompiuterio, gal telefonu. Gerai? Na, komentarus, klausimus arba šiaip jūsų aktyvumą. Taip. Taps. Ok, tai žiūrim. Jo, laukiu jūsų klausimų. O, čia kažkas uždavė jau man asmeninį klausimą, ne, turbūt kaip idėjos, planai, tikslai įgyvendinami. Tuoj pažiūrėsiu, kas čia. Kažkaip. A, va, matau. Tuo garsą sumažinsiu. Okay. O, mano Skype'ą. Kopijuos dės klausimus. Ok. Taip, ok. Taip, Kęstutis Sūsas, sveikas, kaip planai, idėjos, tikslai. Planai, gerai. Mėgstu, aš galbūt mėgstu neplanuoti, nu, pavyzdžiui, man, ne, kaip man veikia. Aš ne iš tų žmonių, kurie, nežinau, bando sukontroliuoti pasaulį. Bet man patinka daugiau tikslai. Dar daugiau patinka svajonės nuo vaikystės, aš nesisakau, bet prieš svajonę visada yra kažkoks tikslas. Po to be abejo yra nu, planas ir veiksmai, jie man maždaug tolygus. Jeigu labai sisteminiai, pavyzdžiui, verslininkai ar tie žmonės, kurie kažko ten daro labai strategiškai, ne? Aišku, jie ten įvairiai susirašo, strategija, planas, versle taip daro, bet aš pažinėtikiu tom. Jeigu tai gamyba, ok. Suprantama, kiekvieną detalę po kitos sujungi ir automobilis. Tu negali atvirkščiai, tu negali
jį, nežinau, surinkti automobilį, po to dažyti, net, pavyzdžiui, nudažysi langus, ratus, padangas ir ten kitas detalės, net tikėtina, kad tu kėbalą uždažai, rinki tam tikrą, tai technologiškai, bet verslas arba šis gyvenimas, santykiai, nu ką tu ten susirašysi, bučiuo šeštą ryto žmoną kiekvieną dieną ir, nu, todėl man tokia kaip strategijas, versas, viskas, tai yra, nu, mane niekas neįtikino per tiek metų, kiek aš visko matęs, kiek aš buvęs, mane neįtikino niekas, kad tai veikia. Jo rašosi, kažkas pataiko ir jam atrodo, kad tai plane. O, tai buvo plane, tai reiškia, planas veikia. Todėl man daugiau svajonės svarbi, tikslas, nu ir aišku, veiksmai, kuriuos aš darau. Daugiausiai taško susifokusavęs, kad nekartot klaidų, kiek tai įmanoma, ir gerinti procesus, tai yra, kad veiksmai būtų efektyvesni, jo, greitesni, geresni, ekologiškesni, o tokie dalykai. Ir tai duoda didžiulį rezultatą. Didžiulį rezultatą. Taip, aš pažiūrėsiu, mačiau klausimų, buvo. Okay. Sakote, kad patinka spręsti problemas, bet daugelis žmonių kaip tik vengia jų. Kodėl? Čia klausimas. Juk sprendus problemą galima judėti toliau. Galite paaiškinti. Galiu paaiškinti. Galiu paaiškinti. Matot, mano visi mokymai, ar tai, ką aš mokinu, visada tai keičiantis mąstymą, o neduodantis kažkokį tai tokį trumpalaikį, vienkartinį sprendimą. To pilno. Ir aš vėl turiu pakartoti tokį dalyką. Yra mąstymas, yra veiksmai ir yra rezultatas. Mąstymas, veiksmai, rezultatas. Ką visi žmonės nori pakeisti? Dauguma. Rezultatą. Šiek tiek protingesni žmonės, dėja, dauguma lektorių, tokių mentorių, gūrų ir taip toliau, jie bando pakeisti veiksmus jūs. Nedaryk taip, daryk taip. Kelkis ryte, rašyk tikslus, daryk planą ir taip toliau. Tai veiksmus. O aš keičiu mąstymą. Kai tu pakeiti mąstymą, o tarp kitko, dėka tą, ką jūs suprantat, jūsų gyvenimo filosofijos, jūsų mąstymo, kaip jūs mąstot, kaip jūs suprantat, suvokiat pasaulį, kas jums yra kas, tai yra jūsų gyvenime rezultatas. Jūsų mąstymo dėka. Tai ką reikia keisti? Mąstymą, tada automatiškai, be jokių pastangų, keisis jūsų veiksmai ir keisis rezultatas. Pastangus yra tik pakeisti save, viduj. Todėl aš keičiu save ir keičiasi automatiškai mano veiksmai. Ir keičiasi rezultatas. Turėjau šitą pasakyti, nors klausimas atrodo ne apie tai, kodėl žmonės nenori spręsti problemų, nes nors įsprendus problemą, pagerės kažkas. Turim jūs antras dalykas, mąstymą, ką aš keisiu jūs. Yra įvairių žmonių. Vieni žmonės nori mažai, o kiti daug. Jeigu aš noriu mažai, ką man spręs problemą? Aš sėdžiu tam darbe, keikiu visus, nekenčiu visų, uždirbu ten 700, bet ką man lavin save, išmok įgūdžių, išmok kalbos, jau išmok kas nors ir gau 1000, nes man gana, nesvarbu, ką aš apie tai kalbu. Tai aš labai norėčiau, ta žmogus, kuris uždirba tai, kad man už tą patį mano tos įgūdžius ir tai, ką aš moku, mokėtų 2 gubai. Aš ne prieš, bet keistis aš nenoriu. Jeigu žiūrite tokį žmogų, o jūs čia esantis, norit keistis, nes jūs čia nebūtumėt. Tiem žmonėms sako, čia brėda šneka, nesama, pudrinas menims. Iškart galima identifikuoti. Čia nesama. O jūs klausot, jums išduodat klausimus, jūs norit kažką pakeisti. Ypač, kad niekada nesakiau, kad aš kalbu idealią tiesą, ar ten kažką žinau. Man taip yra. Man. Taigi, todėl, nustokit lyginti savęs su netokiais kaip jūs. Patarimas. Daleiskite, kad žmonės yra įvairūs. Ir tai, kad jie galbūt net labai blogai gyvena, labai blogai, akivaizdžiai blogai, nes nėra gerai uždirbti 700, čia yra nesąmonė. Bet, nu, čia jų pasirinkimas. Ir kai paprašys jūsų pagalbos, jūs padėsite ir jie darys, ką jūs sakot? Ok. Nu, gerai, padėkite. Ir va šitie dalykai tokie, jie kirtiniai suvokimui, mąstymui. Ir kai aš šitą suvokiu, ar aš kabinėsiu prie žmogaus, o, davai, tu gali daugiau. Aš nežinau, ką tu gali, tu turi, ką nori. Jeigu tu nori daugiau, tu eini ir ten investuoji save, mokinėsi, lavini, ten matosi, kad tu nori daugiau. Gi matosi. Nu, žiūrėkit, mano mokytojas sako, kad yra 2 tipai žmonių. 1% žmonių, kurie nori, kaifuoja nuo įtampos, nori augti progresuoti ir jų geriausia diena pirmadienis. 99%
geriausia diena šeštadienis sekmadienis. Ir jie svajoja visą laiką atsipalaiduoti. Jie eina į darbą ir uždirba pinigus, kad paskui palisėti, kaifuoti ir taip toliau. Jie blogi? Ne, jie tokie. O yra kito tipo žmonės, tie, kurie kūrė visą tai. Visą tai, kas yra. Jie mėgsta įsitempti, prisimti atsakomybę, rizikuoti, jos visi nekenčia, bet visi naudojasi tai, ką jie sukūrė. Nu, tai jūs tikėtina pataikote 1%. Jums įdomu. Tikiu save, tai nuvertina, tai nestrategiškai mastot. Tai galvojate, kad rezultatas turėtų būti po pusmečio metų, maksimum 2. Jūs taip galvojate. Bet gyvenimas yra ultramaratonas. Ne sprintas. Pokyčiai ultramaratonas. Dideli pinigai, finansų darbis ultramaratonas. O ne sprintas. Nu, rašysiu tikslus mėnesį, jeigu ne, tai tada ką neveikia. Tai vat toks atsakymas. Tiesa, draugai, patinka mane klausyti, pritarėt man, paspauskit like. Manote, kad tai gali pravers kitiems, pasidalinkit pasirensiems, paspauskit dalintis. Ačiū. Domotas klausia, kaip manai, kokia laukia Lietuvos ateitys? Nežinau, aš darau prognozes, nežinau, tik tai ar klausiu, kas mums jas ar daro išvadas. Nu, žiūrėkite. Mes niekada negyvensim, kaip gyveno mūsų dėdukai, proseneliai, ne, tam, badė, skrudė, iš esmės. Kodėl? Neįmanoma. Civilizacija tokia, kad neįmanoma. Bet mes galim gyventi skurde arba de, jeigu mes prisirinkam kreditų ten ir pasiimam, nusipirkam namų, būtų automobilių už 200 tūkstančių eurų ir ten taip toliau. Ir tada mes galim pajusti skurde ir, jo, ir badą. Dėl savo neteisingų sprendimų. Aš nesakau dabar, kad kreditai leasingai blogai, kad reikia gyventi kukliai. Nesakau. Bet reikia plačiai suprasti, jo, kokia mūsų civilizacija tapo. Kad dabar vaikas išėjęs į gatvę, nu, nežinau, atskridęs iš mėnulio, jį kažkoks praeivis paims, nuveša policiją, policija priduos vaikų namus, nu jo, ne fainai, bet jis nemirs, čia ne Afrika, kur nušėjai už namų ir liuto sudraskė. Pagavant idėją, ne, arba myrė į badų, ar ten, arba dar iš vis ten nėra, paliko, nes nėra ko maitinti. Mes tokia, nu, civilizacija, yra minusų, yra pliusų, bet vat šitas išgyvenimo klausimas įspręstas, yra pašalpos, yra socialinis būstas, ne, yra, nu, yra visokių dalykų. Ne fainai, galėtų būti geriau, bet ką jūs norite, nu, nerūmus iki gyventi jo žmonėm, kurie ten asocialūs, nes abu negali savim pasirūpinti. Bet tai yra nustavų, nes iš tikrųjų tai yra gerai. Tik tai, kad mūsų poreikiai tokie tapo. Mes norim naujausią iPhone'o, nesenos mašinos, ten būto kelionių ir jaučiam tokią nelaimę įtampą viduj, kad viskas kažkaip blogai. Va, Instagramą pažiūrim, visi kaip gražiai gyvena, o aš nevykėjus. Bet faktai kitokie. Ir jeigu taip privesti prie tos pačios Lietuvos, tam kontekste nieko čia blogo nebus. Jeigu kalbėti apie tai, ką? Nu, absoliutai paranoja su valdžia, nu, visiškai nesirūpina. Čia aš galiu pasakyti jums šimtus dalykų, kas yra, nu, absoliučiai neadekvatu. Tai, kas daroma, pradedant keliais, pradedant mokesčiais, pradedant viskom. Kodėl? Nes nėra šeimininko šaliai. Yra samdyti žmonės, kurie jokios atsakomybės asmeninės neneša už savo poelgius. Tai yra politika. Tai viskas aišku, kad nieko gero negali būti. Nu, tai kaip gali būti? Kadencija ir išėjai. Ką spėjai padaryti, tas spėjai. Tiesiog, nu, kokia ateitis? Nu, yra šalių, kur blogai gyvena, yra mažiau. Aš nežinau, aš neparanuoju ten, dėl visokių ten rusai polo, amerikonai, mes šiandien mūsų nupirko. Nu taip, mūsų konstitucija parašyta nelietuvių, pas mūsų įstatymą netokie teisinė sistema bazė, tai yra, nu čia nuo romėnų teisės, nu pasidomėkite tiesiog istoriją. Esmė tokia, kad geriau užduoti tokį klausimą. Aš Domantui taikau, klausimas nuo jo, bet visiems. Jeigu aš esu laisvo proto žmogus, kuris nori būti laimingas, o laimė mano yra nesėjimo nuo laimės kitų žmonių, tai yra, aš turiu būti laimingas, nekenkit kitiems. Aš noriu pasiekti tai, ką noriu pasiekti, nesakau daug mažai, ką noriu pasiekti. Ir aš galiu padaryti tai šioje šalyje. Nužudęs ten tarakonus patriotizmo, dar kažko, tėvynė. Tiesiog, ar aš galiu būti laimingas, mano šeima, taip toliau, ar aš galiu gyventi taip, kaip aš noriu, čia. Ir vat šitas klausimas daug svarbesnis, negu kas bus su Lietuva, nu kam, kas iš to.
Žmonės žiūri politikus, kažkur išrinko, kažkoks tsunamis Japonijoje. Kaip tai tavo šeimai padeda geriau gyventi? Kaip tau, pradėk nuo savęs. Prieš gelbint pasaulį, žinot, kaip Bilas Geitsas pasakė, prieš kritikuojant tėvus arba norint gelbinti pasaulį, susitvarkyk fucking shit savo kambarį. Savo kambarį sutvarkyk. Kiemą, pakeis lemputės bute. Čiagi pradeda startas, prasideda. Laiptinė sutvarkyk. Surink kokius kaimynus visus, kad perdažyt sienas, padėt kilimėlius, kad ten, nežinau, nesisiotų laikyti. Va čia prasideda. O aš duomu, tai ne tau taiko. Ne, žmonėm, kas dažnai tokius klausimus užduoda. Esmė tokia, kad jie ten vis politika, kas. Niekas neskaitė net programos prezidento. Nu, ašgi sakau, trolinu, padarai kokį renginį gyvą ir sakau, kas skaitėt programą prezidento. Rinko prezidentą dabar, ne? Kas? Niekas nekelia rankos. O turbūt beveik susipyko su giminėm ginčytis, kuris geresnis. O programos neskaitėt plano, jo ką jis darys. Va čia yra problema pas Lietuvą. Žmonių sąmoningumo trūkumas. Čia esminis dalykas. Nu nieko. Klausimas toks, o kaip norėti daugiau, ar tai išmokstama? Nu, aš manau, kad ne. Aš manau, ne. Aš iki maždaug 33 metų bandžiau norėti mažiau. Nepavyko. Nepavyko. Pradėjau žiūrėti kitus žmonės, nu, kurie taip, nu, nepavyko. Tai tikėtina, nu, aš matau, man sunku pasakyti, aš mažai nenorėjau niekada, ne, ir man sudėtinga pasakyti, kad davai norėk daugiau. Nu, ta, Aš manau, kad ne. Manau, kad neįmanoma. Jeigu aš suprantu, iš kur kojas kyla to klausimo, pavyzdžiui, gal tai moteris ar vyras nieko nereikia jam, grįžo, alus, telikas, o jinai nori daugiau, jinai skiriasi, pas ją siela didesnė, o pas jam, o jam gerai kaip yra. Ir tada sako, gal galima kokiu metodu iš tavęs Sivkinių išgart, kaip tą vyrą priverti daugiau daryti. Gali pabandyti, yra metodai santykio BC. Virginijau, dėk santykius į BC ar kas nors kas ten prie kompo. Yra mokymai, esu žmona vedu jos. Investuokite save, suprasit kažką. Ir gal pavyks. Jeigu jisai tą sielą užniugždė, nes tikėtina, kad taip yra. Tikėtina. Nes aš nesu sutikęs žmogaus dar, kuris išnaudoja savo potencialą. Nesu sutikęs. Kaip aš kalbu, kad mažai nori, bet iki tu mažai, tai ten kosmosas. Jūs galvojat, mažai nori, tai kiek čia 300 eurų ar ten, nežinau, tvarti gyventi? Ne, čia yra labai daug, bet tiesiog gyvenime tokia amplitudė turėti, kilti. Tai galima jums pavyks. Būna atvirkščiai, moteris nenori, kukliai nereikia, neįsišokam, būna. Sakau, įmanoma, jeigu ta siela užnyždyta, tie norai, nes aplinka, tėvai, gyven kukliai, taip toliau, tai gali pamatyti pagal žmogų, kaip jis elgiasi, kaip jis jaučiasi, ką jis žiūri, kas jis žavi. Suprantat, žavi nuolaida? Sūris su nuolaida. Ar žavi, kaip ten gražu kailiniai kokie, ne, nu, nežinau, moteriai turbūt, ne, vyrai koks nors pravažiuoja koks Mercedesas, ar ten, o, žiūrėk, troleibus su nuolatiniu su nuolaida. Na, čia aš toks šiek tiek su baiveriu, bet jūs pagalvot, ne, protingi žmonės gesat, jūs suprantat, kur aš vedu. Įmanoma, kad galbūt, jeigu siela užnyždyta, aplinka, o, pavyzdžiui, susidokite, gimė žmogus, nu, mane negniuždė mano siela, tėvai, ne. Bet įsivaizduokit, gimčiu aš tokio aplinkoj, kad tėvai, nu, ten, žinot, nereikia, neįsišokam, nieko nebandom, sėdim, atlyginimas, taupom. Aš, ir mane galėtų iš tikrųjų taip keisti, ir aš pradėčiau netikėti savim, ką iš tikrųjų aš noriu, o patikėčiau jais. Suprantat? Ir galimai tai būtų. Ir jeigu neatsirastų žmogus, mokymai, sistema, ar kažkas, kurie mane tą pažadintų manyje, sakytų, žiūrėk, iš tikrųjų, koks tu esi, aš visko noriu, ne? Noriu, bet daryti, negauti, daryti. Tai yra šansas. Bet gali būti, kad žmogus tokia asmenybė, jam daug nereikia, tokių žmonių dėja dauguma, ant tiek didžiojo dauguma, kad tiesiog šokas, didžiojo dauguma jiem nereikia, jie šneka, jie kalba, jie atrodo net gal kaip ten kažkur einantis, kur visko daug. Bet realiai pažiūriu, kad jiem gana. Todėl čia toks atsakymas, draugai. Tai, o, kiek čia klausimų. Gerai, aš turiu laiką. Okay. Kalbate apie įsitempimą ir atsipalaidavimą. O tai kaip su balansu gyvenime? Juk reikia ir lisėtis, antraip suges sveikatą.
Rūpinis santykis taip pat. Ką daryti tokiu atveju, kaip rasti balansą? Nu, žinot, rasti balansą arba auksinį viduriuką neįmanoma. Suprantat? Žinot, kaip eina per kanatą, ar kaip čia pasakyti, per trosą, žinot, žonglioris, kur eina, nu žinot, ką jis daro, jisgi nėra tokio, o, radau tašką ir stoviu. Nėra tokio, jis visą laiką nuolatos. Tai va čia irgi tas patarimas, kad nuolatos bandyti įsilaikyti, aš vadinu, jo, auksinis pjūvis, tai turbūt tikrai kažkoks peilis arba prapjauti ir tu bandai tos breunas išstovėti. Tai va čia yra tas paieška. Kitiem atrodo, kai radau balansą, tai taip aš toks nekintamas. Nu, balansą, kai būtų laimingas, ir viskas laimingas, visą gyvenimą. Taip nuolatinė paieška. Kaip ir sakot, pavargai, palisėk, palisėjai, daryk ką nors. Bet čia mes vėl skiriamės kaip asmenybė. Žiūrėkite, nu gerai, okei, vėl. Mano mokytojas, jo, toks, nu, turbūt penketukas tų žmonių, kurie didžiausia, turbūt, nu, tokį pėtsaką paliko mano gyvenime. Nu, gal jau daugiau, bet taip, šiuo metu paskutiniu etapu gal 10 metų. Aš sutinku absoliučiai su tom. Aš prie to pats prieinu išvadu, bet fainai, kada išgirsti iš kito, nu kaip fainai, ką žinau, čia gal mes abu neteisus. 1% yra žmonių, kurie mėgsta įsitemti ir mėgsta pirmadienį. Ir jiem polisius įkelinkęs tam, kad kilti ir varyti. 99% žmonės, jie dirba arba ką nors veikia tam, kad palisėti ir atsipalaidu. Ir aš nekalbu apie balansą. Aš kalbu išsiminius dalykus. Ir jiems geriausia diena šeštadienis, sekmadienis, jie laukia švenčių, tai prikurta kaip mūsų sistemoje. Nu, žiūrėkit, taigi, neprikurta kaip įsitemti mūsų valstybė, valdžia, visur, pasaulyje visam, nedaro sistemų kaip įsitemti geriau. Man geriau daryti kaip efektyviau, greičiau, daugiau pasiekti, nedaro. Daro parkas, pasivaikščioti, pačylinti, švenčių visokių prigalvoja. Jo, nemokamų renginių, eit stovėti, žiūrėti, kažkas ledus, jo, ten valgyti. Nu, va taip. Jo. Ir dabar, jeigu aš tokių žmogų pamatau, tai jis man, nu kaip, oi kaip jis mane žiūri, skuba lekia, kažkas čia nori, kažkai nesąmonė, jo, mes susiskyrėmės, čia ne psichotypai, psichotypai yra ten daugiau, ten įvairūs dalykai, bet, nu, čia toks principas, tai akivaizdu, nu, tai akivaizdu, dabar, ar nors vienas iš žmonių blogas, geras, ne, tiesiog yra kaip yra, tai yra faktas, dabar ar gali tas, kuri taip tapti kaip tas, nemanau, nematęs aš tokių dalykų, apsimes, sudaryti įvaizdį gali. Kaip ir tas kitas, kuris aktyvus, tą pasyviu, kentėti, gert, žemės savo energetiką, alkoholis, narkotikai ir taip toliau. Tai yra sumažinti savo energiją. Nes nėra kur išleisti, nėra kur panaudoti, tave blokuoja ir tu pradedi gerti. Nu, čia vyram daugiau. Moteris irgi, bet moteris kitaip. Bet iš esmės čia nėra, lyčių nėra skirtumų. Šiaip dažniausiai CEO vadovės moteris geresnės. Yra statistika, kad tas geresnės ir kompanijos sėkmingesnės, kai moteris vadovės. Statistika. Nu, didžiulis kompanijos. Ir todėl, aš dar kartą pažiūrėsiu klausimą, nes aš vėl stengiuosi pakeisti jūsų sampratą, mąstymą. Jo, nu tai čia irgi, sako, reikia ir kisėtis, kad suges, ja, pablogės sveikata. Tai iš esmės jūs ieškote to balanso, nėra, žinot, aš ką pasakau, kad kas įeina į gyvenimą, kokias gyvenimo sferos, koks jūsų psichotipas, kokie jūsų vektoriai, kokia jūsų energetika, kaip su tom dirbti. Ir tada jūs pradedate balansuoti, turėdami tas technologijos. Ką aš mokinu mokymus? Savygdos ABC, nu tiesiog kosmo. Nu tiesiog tai yra, nu, nėra nei vieno žmogaus, kuris pasakytų, kad tai nepakeitė jo visiškai. Savygdos ABC. Nu gerai, ar tie, kas ten, baltasis penktadienis, ne? Nemėgstu jodų, tai būna baltasis nuolaidų. Padarom, ot, kas iki rytojus įsigys, ar dalinį, ar kokį, santykio ABC ir savygdos ABC. Komanda, įdėkite dvi nuolaidas, padarom 30% nuolaidą. Tiesiog atskaičiau, kad 30% nuolaidą, bet jeigu kas ir rytojus įsigys, tai iš tikrųjų parašykite noriu, jis jums susisieks papasakos. Jeigu tikrai norite. Tai pakeitė mano gyvenimą, tai pakeitė tūkstančių žmonių gyvenimą, kurie nenorėtų ištrinti tą žinias ir grįžti. Nenorėtų nei vienas. Tai kodėl jūs dar nepraėjote? Bet žinau, kas praėjo su vidus ABC, parašykite. Rašau draugai, jūsų 660. O, kiek daug. Smagu, ačiū, man malonu. Paspauskit like, pasidalinkit, jeigu tai naudinga kitiem. Draugai, parašykite, aš praėjau savydus ABC, aš praėjau santykius ABC, aš praėjau emocijų ABC. Parašykit. Tiesiog, nu, kitiem padėsit. Gal kažkas paklaus jūsų, kaip sekės. Taip, einu toliau. Artūras klausia, ką patartum pokerio profesionalams?
Nežinau, mes tą dalyką. Aš pats žaidžiu, bet aišku, tiek su draugais, ne iš pinigų. Nu, man patinka. Tai nežinau, ką patart. Nu, taip namie, gerai, lavina, lavina, mokina tave, supras, žmonės skaityti. Gerai, bet aš siūlyčiau panaudoti tai atnešant naudą žmonėms, bet, nu, kiekvienam savo, nu, kaip aš galiu pasakyti taip. Man nuomonė, tai, nu, kokia čia nauda? Nebent sukur kažką tokio, kad, nežinau, padaryk Lietuvoje nuolatos vykstančius pokerio turnyrus, kuriuose žmonės nepalošinėja pinigus, o lavina savo ten kažką. Nu, už minimalę, nu, sumokėtų, kad už visą tą organizavimą. Viskas. O, fainai. O čia žmonėm nauda. O šiaip, nu. Kitas klausimas. Ką galvojate apie migraciją? Knygoje rašote, kad dirbote UK ir dabar dirbu ir LT grįžote dėl moters. A, nu čia mano istorija. Taip. O daugiau niekada nekilo noro važiuoti atgal. Ir parašė man skatink share and like. Skatinu share and like. Draugai, žiūrėkite, aš. Gerai, ok. Žiūrėkit, turiu laiko, tikiuosi jūs irgi. Man užsifiksavo, o aš prieš 2 savaitės ar 3 atradau tokį vieną įdomų dalyką migracinį. Nu, pašnekam. Nu, lietuvių akivaizdu, mūsų ten milijonas išvažiavęs. Jeigu ne daugiau. Žiūrėkite, kaip įdomu. Aš apkeliavęs virš 50 šalių. Aš gyvenau, turiu įmonę, aišku, Anglijoje, aš ir Rusijoje gyvenau. Visų įmonės visur. Dabar tikėtina, kad kitais metais Prancūziją dar turėsiu, ne? Nu, čia taip, bet kad suprastume, kad aš suprantu, apie ką aš šneku. Aš gi ne šiaip kažkoks, paskaičiau knygą kelionės, ten egziuperi, koks nors mažasis princas ir aš jau čia dievinu Paryžių. Nu, aš ten gyvenu. Aš ten veikiu, aš ten dirbu, uždirbu, turiu žmonių, kontaktų ir taip toliau. Nu, kad, nu, jūs ginate iš praktiko, žiūrėk, ne teoretiko, ja? Praktiko, kuris. Nu, pirmiausia, aš iki 30 metų apkeliavau turbūt kokią 30 šalių. Kaliningrado sritis, Rusija, Maskva. Neapkeliavau, gyvenau. Apkeliavau ir gyvenau. Tai yra Olandijoje, Anglijoje, Prancūzijoje ir Kaliningrado sritis. Man ne Rusija, Kaliningrado sritis, jinai kitokia. Ja, kitokia. Ir Rusijoje daug kur, tiesiog daug kur. Veiklų visur vidės. Tai kaip ir turiu tos patirties. Ir žinot, manau, kas keista. Kodėl man atsikraustymas iš Kauno į Vilnių davė didžiulį proveržį gyvenime. Bet atsikraustymai, kur aš gyvenau ir keliavau, aš atsikrausčiau į Vilnių prieš 10 metų, gal tai 3-5, ar iki 3-5 metų, nuo 16, mano 17 metų kelionė buvo pirma. Prancūzija su 3 vizom ten ir taip toliau, ar 4, taip lenkiška, vokiška, rytų Vokietijos, vakarų Vokietijos, prancūziška, 4 vizos. Reikėjo, nu, kosmosas, važiuoti kaip per sieną, stovėti ant sienos, kas jauni neprisimena, kas vyresni prisimena, nuotykis, ne? Dabar lėktuvas 2 valandas kur nori. Ir dar skundžiasi, kad aš nežinau, ką daryti. Nuskris, pasivaikščio, nupirk biletą už 2 metų, už 5 eurus ir nuskris. Čia kažkur kalbėjau su kažkokia moterim faina, sakau, aš už 9 eurus, 19 skridau į Islandiją. Nupirku tiesiog ten po metų, randu kažkur skųstis, kad negali kažko. Pavaikščiai, pažiūrėk, ateis idėjos, parvežk idėjas čia, įgyvendik, verslauk, nu, daryk kažką. Ir žiūrėkit, kaip įdomu, kodėl man atsikraustymas iš Kauno į Vilnių davė proveržį gyvenime ir pakeitė mane tikrai stipriai. O kitos šalies, aš Anglijoje gyvenau neišvykdamas metus. Ja, metus. Labai norėjau ten. Žiūrėkit, koks dalykas yra. Yra labai svarbus šitas dalykas. Pasistengkite nešti tai vaikams ir aš norėčiau, kad mūsų politikai tai išgirstų. Yra emigracija fizinė, fiziologinė, kūno. Ir yra emigracija mentalinė. Emigracija. Mentalinė. Tai vat mentališkai aš nebuvau emigravęs. Aš gyvenau Lietuvoje. O kūnas mano buvo ten tose šalyse. Ir kadangi taip yra, aš negalėjau įsižeminti ir nieko negalėjau sukurti didelio didingo. Nes ašgi ten gyvenu, nu ten, kur. Jo, o kūnas čia. Ir aš, aišku, negalėjau surasti kažkur labai daug draugų, jo, pažinčių. Ne, kažkiek tiek, kiek eina, bet nėra. O Vilnių proveržys tiesiog. Jo, kodėl? Nes aš mentališkai irgi čia atsikrausčiau. Pagaudai? Ir čia niekaip nesusiję, kad tu ten nustoji bendrauti su kažkuo, ne, aš nustoju nei ką. Nu, su kažkuo bendrauju, su kuo gaunasi. Su kažkuo nebendrauju, dar ne, nu, iš Kauno. Nu, tiesiog nėra apie ką, bet nesu ko nesusipykęs ir taip toliau. Ja, kaip pavyzdys, ne, bet čia ne tame esmė. Esmė čia. Ir va čia yra daug, daug svarbesnis dalykas suvokti. Reikia dar kokią dalyką pasakysiu. O jūs suprantat, kad mūsų žmonės lietuviai jau mentališkai emigravę ir daugelis iš jūsų emigravę mentališkai kitur. Jie čia kūnas, o ten norėčiau Amerikoje,
Norėčiau Prancūzijai, norėčiau Italijai, norėčiau Anglijai, norėčiau kažkur. Jūs skrendate ten, keliaujat, pabūnat. Ah, malonu, grįžtat ir kenčiat. Kūnas čia, o protas tenai, jo, energetika tenai. Tai yra jau, kad mūsų jaunimas jau jisai emigravęs mentališkai. Ir jis nieko nesukurs Lietuvai, nes jis į ten nori. Gerai, gal ten nepavyks jam, gal ten yra feikas, nu netikra, gal ten jis žiūri Instagram, Ameriką, kaip aš ten būsiu žvaigždė, kai man duos investicijų ir aš čia sukursiu vienaragį. Okay, bet jis jau ten, jis svajoja ten, jis nenori čia nieko daryti, kurti, jam neįdomu. Aš nesakau, kad tai blogai, bet aš tiesiog konstatuoju faktą. Ir čia daug svarbiau negu tas klausimas, kurį jūs mums uždavėte. Tiesa, komanda, sužymėkit klausimus paskui, kad jūs sustatyti ir laikus, nes turbūt į YouTube keliaus, nes visai gerai gavus. Ačiū Jums labai už gerus klausimus. Taip. Ok, toliau žiūriu. Man patinka Jūsų klausimai, tiesiog Jūs mane, aš palaimintas, aš to norėjau, kad Jūs man užduotumėt ar aš. Taip, tai vat, atsakiau dėl UK. Aš neturiu svajonės šalies, išskyrus Prancūziją. Nes aš žmogus veiksmo ir man reikia realizuoti, reikia. Aš noriu realizuoti savo potencialą, todėl aš žiūriu į šalį, kaip realizuoti savo potencialą, o ne kad ten gyvens, smagu ir fainai ar pinigai. Ne, aš žiūriu, kur aš daugiau galiu realizuoti savo potencialą. Aš keliausiu kad ir į Kiniją, jeigu aš pamatysiu, kažkaip suprasiu, kad aš ten galiu augti kaip asmenybė. Oskaras klausia, kiek laiko jūs miegate ir kada keliatės? Aš stabiliai 8 valandas miegu, aš mėgstu miegoti, bet aišku, aš einu vėlai gulti. Pirmą, antrą, aš einu, tai reiškia, man užsivėlina, aišku, aš nesikeliu ten 11, bet aš pabundu stabiliai turbūt apie 8. Nesvarbu, kada atsiguliu miegoti, ar antrą, trečią, ar ten 12, ne? Bet aš, mano pabunda protas. Įsivaizduokit, kad aš viską, ką aš darau, aš daugybę dalykų darau, tūkstančius kiekvieną dieną priimu sprendimų įvairių. Jiegi čia visi, ne lape, ne kompe. Ir atitinkamai aš visada apgalvoju, jo, tai ne dienos strategija, tai yra gyvenimo, aš patikrinu svajonės, ar aš noriu eiti, aš dirbu, tai aš paskui galiu aš valandą galvoti, aš priiminėjau sprendimus. Žinot, visai gerai, kad žmona protinga, tai nesako, kai kitos moterys sako, tai ko tu gali nieko neveikia, sako, aš dirbu. Dirbu čia, gi ne rankom, bet yra moterių, kurios sako, va, tai jeigu dirbi, tai tu eik dabar daryk, šlo gatvė, ta diena, ką nors, čia. Taip, atsakiau Oskarai, ja. Julius Snudaitis rašo, labas Evgenijau, papasakok, nuo ko pradėjai savo motivaciją, pokyčius elgesyje ir asmeniniam gyvenime, kas tai lėmė? Žinot, tikėtina, kad visus mūsų pokyčius lėmė skausmas, bet jis toks abstraktus, ale mane kas mūšė, kas nors ar ne, ne, tai yra nepasitenkinimas to, kaip yra. Ir todėl žmonės bijo pripažinti, kad jie eina į mokymus, eina pas psichologus ar kažkur, nes atsieit ką pas tave? Problemos? Nes mūsų išmokinu ten neverk, nerodi, kad ten pergyveni, ten bukietas, ir mes tokie bijom pripažinti. Aš pripažįstu, dėl to rašau knygas, tai kitko už gerą, geriausią klausimą padovanosiu knygą. Va. Jeigu kas turi mano knygą, galėsit perdovinti. Gerai, va, bus Jums motyvacija. Čia mano pirma knyga, kurią parašiau, buvo top 10 pirkamiausių 14 metais. Čia antra laida, man atrodo, jau 16 metų. Taigi, padovanosiu. Ir nuo kur pradėjo? Tai man aišku pradėjo, kaip, aš tą istoriją prašęs, tarp kitko šitą knygą prašęs, tai pasistengė su klausimais. Aišku, galite įsigyti, įdėkite e-shopą, galite įsigyti audio formatą, PDF formatą, tikrą papirinę siųsim paštu. Tiesiog galite įsigyti kartu su mano antrą knygą, tai bus žymiai pigiau. Yra antrą knygą, 16 taisyklių, bet jūs nedavanosiu, ne nauja, apsieisit, nusipirsit, jeigu norit. Aš šitą galiu padavanoti. Noriu, nes noriu šiek tiek atnaujinti, su kitų viršinimu padaryti. Taigi, aišku, atėjo kažkoks gyvenime skausmas ir nesupratimas, kas tu esi, kur tu eini, kas iš to ir nekitai viskas baigsis. Ir tu pradėjai, aišku, ieškoti, ką, žinių, a ką dar ieškoti? Ir aš ieškoju žinių. Gal atrodo, kad atsakinėjau netiesiog į tą klausimą, ne, kur jūsų motyvacija, toliau, bet tai nebuvo klausimas, kad kaip tu save motyvuoji, ne, pavyzdžiui, ar dar kažką. Iš esmės, mane motyvavo problemos mano gyvenime, kas dažniausiai ir būtų. Bet dėja, tai blogiausia motyvacija. Nes tada gaunasi taip, jeigu viskas gerai, tai ko čia ieškoti, kaip sakote, nevaryk dievą į medį. Tas
debiliškos kvailos patarlos. Tai tu kaip tik kai gerai, tu reiškia, tu pozityvė. Gera emocija, gera energija, viskas gerai, ten to gėrį reikia daryti. Nes jeigu kažkas nesigaus, tu atlaikysi ir nenukrysi į prarąją. Bet mes dėja esam užzombinti mokyklos vidurinės ir visų tų, nežinau, Petriukų, Petraičių, ten tų visų mokytojų, kurie tiesiog despotai ir tiesiog privartaudavo vaikus, jo, jų smegenis. Tai mes to nemokam ir mes laukiam problemos ir tada jie pradėjom spręsti. Ir mes taip ir gyvenam. Žinot, kaip sako, gyvenimas kaip zebra. Joda, jo, ta, gyvenimo jo, jos ta, balta, joda, balta ir gale šikna. Tai va, tai sako, būkit protingi. Kaip pataikot tai ant baltos juostelės, pasisukit ir tas baltos juostelės, ne, ir reikit. Nu, čia toks palinkėjimas, bet iš tikrųjų labai gilus klausimas ir sudėtingas. Kaip save pakeisti į tokį, kuriam visada negana? Vat kaip dažnai užduoda klausimą, čia nuskambėjus panašiai, kaip ten užsinorė daugiau. Čia yra esmė suprasti, dėl ko aš ne, dėl ko gali būti, aš nenoriu daugiau. Pavyzdžiui, tas pats, o kaip man norėti geriau? Jeigu man gerai, tai ką man čia dabar? Mes nedarom dietos, kol mums nepasuprastėja sveikata. Tada mes pradedam žiūrėti mitybą. Mes nepradedam sportuoti lavinti kūno, kol pas mus ten jau išvaržos kas dar, ne? Kvaila, ne? Bet sako, tai tu gerai atrodai, man sako, tai tu gerai atrodai, kam sportuoti? Tai aš todėl gerai atrodo. Saliginai, savo taigi aš nepatinku, net taip, bet jau, tarkim, tai nestoras, energijos daug, tai bet todėl, kad aš einu ir palaikau formą, nes daug lengviau palaikyti formą, negu griūti į prarąją. Taigi, grįžta, daug lengviau save motyvuoti, kai tu esi ant bangos, negu tu esi šiknoj, kur skaudų, problema, kaip lys tenai, kiek reikia resursų energetinių, pastangų, kad lypti, nekinčių gyvenimą, viskas blogai, jo, kodėl aš nedariau to, nu, galėjau, atsidūriau šiknoj, tai tu kaip tu ant bangos, tu daryk, bet kai bangos sako, o kada palsėti, ne, kada atsipalaiduoti, tik viskas gerai, pagaliau susitvarkėm, ne, aš perspėjau, taigi dar pažiūrėsiu, nes klausimas buvo toks šiek tiek, pokyčius elgesyje ir asmeniniam gyvenime. Nu, žiūrėkite, mūsų pokyčius nulėmė keletą aspektų. Vienas svarbiausia tai yra aplinka. Žinote, raugintų agurkus laiko metodas. Jeigu jūs išimsit agurką raugintą, įdėsit šviežią, užsuksit, ten po 3 dienų ar kiek, mama žino, nežinau, tas prarūks ar surūks. Ne? Nežinau lietuviškai. Tai kodėl? Nes terpė, tai yra aplinka, jį pakeitė. Reiškia, mums reikalinga tinkama aplinka pasikeisti. Elgiesi ir taip toliau. Tarau, ar mes galim pasikeisti pabendravę toj tinkamą aplinkoje valandą į dieną, be šansų, mėnesį? Ne. Tai yra ultramaratonas. Tai yra gyvenimą, visam gyvenimą reikia keisti aplinkas ir, ne? Sprendam, ieškoti. Ir tarp tu pasikeisti. Aš dabar niekada negrįšiu atgal. Turim, ne, aš galiu nusmukti, sakykime, nusivylti, ten kažką, nu, manau, kad dabar negaliu turbūt, bet tik pavyzdžiui, ne, galiu, bet niekada neten, kur pradėjau. Bet jeigu aš tik mėnesį, tai mane kangiumytė sutems atgal, o aš dar savim nusivilsiu, ten kitus kaltinsiu, tai dar blogiau bus. Ne geriau, blogiau. Todėl, kad gyvenimas ultramaratonas. Aš turiu tikslus 30 metų, 40 metų. Iki 90 metų noriu pradėti rašyti memuarus. Tam man reikalingas ką? Blaivus protas, sveikas kūnas. Ilgai gyventi. 90 metų rašyti memuarus. Tai kas aš turiu kažką, tai tokia nesvajonė, strategija, planą, tenui. Man lengviau gyventi. Todėl, taip, ok, nu, kažkiek atsakiau, Juliau, ne, taip. Monika klausia Andriukaitytė, ar yra perdėtas pedantiškumas? Negaliu nieko užsiimti, kol nėra įdėlį tvarką. Nu, nežinau, aš Monika tave sveikinu, aš irgi toks pat, tai man, nežinau. Tai kadangi aš toks pat, tai dar nėra. Nu, čia aš atsakinėjau kažkada kažkaim video, ne kartą žinau, kad atsakinėjau, štai, žiūrėkite. Nu, gerai, ok. Atsakysiu, nu, klausimas atėjo, ašgi visada pasižadu visus atsakyti. Nu, susijusiu su tėma ten. Monika, tu skraidai lėktuvų tikrai nors kart skraidai. Ir dabar palygink. Tu esi pedantė ir tave visi sako, nu kiek tu gali, nu čia nesvarbu, čia gyvenimas, mes čia gyvenam, negali būti dulkelės, nebūt čia viskas vietos sugulėti. Ir tau atrodo, aš kažkokia ligota. Ir aš taip galvoju.
Aš nelaikau save super, bet kažkaip palyginus save su kitais, tai aš ten nerealus pedantas, prie ką bus. Ja? Tai viskas švaru, visada tas, čia taip ir pagal mane. Ir aš galvodavau, nu, gal pas mane rimtai, gal kokią nors. Psichologai prigalvotų problemų. Bet jie neteisūs. Žiūrėk dabar. Pedantiškumas sugebėjimas pamatyti tai, ko kiti nemato. Kaip tu manai, jeigu tu skrini su lėktuvu ir lėktuve yra dešimtys ar šimtai tūkstančių detalių, kurias turi būti idealios, tokios būsimos, kokios turi būti. Kai tu norėtum, kad tavo lėktuvo prieš tavo skrendant, o ten tikrinant inžinieriai, mechanikai, jo, tikrintų pedantas ar toks, kuris, na, taip gerai. Taip gerai, ar man čia nepraeis. Pagalvot idėją? Tai aš norėčiau, kad pedantas, aš norėčiau, kad Monika tikrintų mano lėktuvą. Vat, aš jūs dabar keičiu mąstymą. O nesako, ką daryti. Kvailas mokytojas, guru, sakys Monikai, tu turėtum paliai žmonės priimti. Jis nesupranta, kažnek. Aš jums garantuoju. Aš gi ieškojau guru mokytojas, man tai prireikė dešimtmečių surasti adekvačius, realius žmonės, praktikus, ne teoretikus, ne pasakorius, ne įvaizdžių kūrėjus, jie paprasti, negražus, neprotingi, ten neįsilavę, realiai, bet milijardierius, multimilijonierius, ten dirbo pas vieną, ten nežinau, 5000 žmonių, kitas tas, kitas sukūręs, kitas padaręs, a, kaip, tokie durneliai. Ten, vat realus gyvenimiškas rezultatas, gyvenime rezultatas. Taigi todėl, aišku, aš už pedantus ten, kur, nu, reikia. Yra kartais būna toks dalykas, nu, tas neperdėtumas, bet gali būti ne vietoj, ne ten, nes žmonės skirtingi. Ir pedanto problema, gi ne su kitu pedantu, o su ne, nu, su ne tokiu. Tai problema. Ir mes lyginam save. Ar nereikia lyginti? Ieškokit savų. Arba, nu, moka tą kainą. Jeigu tai šeimoji, vienas toks, kitas netoks, nu, tai jūs moka tą kainą, kad būt kartu. Tai kitaip, tai ką, gyvenk su moterį, Monika su tokia pačia, bet taigi nesinori. Nu, aš taiko atseiti, jeigu jūs alė ten su vyru, nes aš nežinau, neparašiai, kur čia viskas vyksta. Tas pedantiškumo baisybės. Taip, Jėva klausė, kaip tvardytis, jei būna nenusiseka darbe, gavus papeikimų, pyksti ant savęs ir nekalbi su kolegu. Nu, labai toks abstraktus klausimas. Nu, iš dalies, pavyzdžiui, kiti sako, ten nepyk ant savęs atleis. Nu, jeigu aš gyvenu, kaip aš noriu gyventi, aš manau, galima nepykti ant savęs ir atleis savo, ir priimti ir dėkoti. Bet kur aš turiu dėkoti savo, jeigu pas mane kažkas gyvenime, kur aš, o aš visur atsakingas, už viską atsakingas, 100%, aš nepadarau, nedadarau, patingiu. Ką čia savyje priimti, mylėti, pyk, nu, gali pyk, sakyt, nu, at. Ir tai gali jūs pastumėti, gali būti jūsų motivacija. Supikau ant savęs, supikau ant varžovo, nesvarbu ant kažko. Ir pasiekė kažką, pasikeitė, padarė kažką gerą. Normalu. O kad nekalbu su kolegom, nu, to tai ką, jūs privalot kalbėti? Jeigu su mani kažkas nenori kalbėti, ką aš jį privartausiu ir laikysiu, kad jis blogas, nu, nenori, tai savo valia. Jeva, jūs kai dažnai moteris, per daug savęs reikalavot. Taip, Vitalius klausė. Paaugliai, kaip uždirbti pinigų? Atsakai, mokykis programavimą, web kūrimo, dizaino, vėl tą patį klausia. Tai kas yra? Trūksta jums dėmesio ar nori lengvų pinigų? O turbūt čia yra ta tema, prie kurios mes grįžom ir turbūt užbaiginėsiu, nes ačiū Vitalijau, tu atvedi ten, iš kur aš pradėjau. Kodėl žmonės nori greit? Žiūrėkite, nėra ne vienos gyvenime istorijos, kur žmogus pasiekia kažką greit. Per dieną, per mėnesį, ten ar per pusmetį. Nėra. Ten kažkokios ten feikinės knygos ar kažkokios gražios istorijos, tai čia, nu, ima statistika. Nėra. Nei 0,001%, kur 7 žingsniai kaip tą milijonierių, ne ten, visokie čia, nu, šiame loterija ar dar kažkas. Tai ir laikiai perspektyvų nieko netneša žmonėm. Nes gyvenimas, finansai, savijugda, asmenis progresas, tai yra ultramaratonas, tai yra ilga distancija. Ir tai reikia suvokti. Ir reikia čia, žiūrėk, vaikam nesakyti, ką jam padaryti čia ir dabar, o kokiu jis turi tapti, kad užsidirbti pinigų, ką jis turi suprasti ir kokią turėti mąstymą, kad išmokti uždirbti pinigų, mokėti uždirbti pinigų. O tu niekas nemokina, Vitalijau. Nėra. Žiūrėti mūsų vidurinę,
Tai ten tos visus vaikus uždaužo. Absoliučiai nesąmoningais dalykus, kurie niekada nebus naudingi ir lem gyvenime. Ypatingai dabar, kai viskas taip keičiasi technologijos. O mokina tos senovė, ten kažkoks karas, data reikia žinoti, Žalgirio mūšio. Kaip, jeigu man kažkas įrodytų, kad tai kažkaip padėtų, pagerintų pasaulį, kad aš žinočiau Žalgirio mūšio datą, aš žinočiau. Aš nežinau. Man niekada, niekarto man niekas, vaikystė gal man kažkas galėtų pasakyti, sugėdinti, kad kaip turi žinai. Galėtų. Bet dabargi negali, ašgi ne idiotas. Todėl, Vitalijau, ir visi kiti, jeigu norit padėti kitiem, keiskit jų mąstymą. Jeigu negalit pakeisti mąstymą, duokit žinių, patys imkit žinias, keiskit, ir tada jums automatiškai pradės sektis. Nes jūs pasikeitėt. Taip pat jaunimas, jie nesupranta, kaip uždirbami pinigai, kas tai yra. Jo, kas tai yra, jie nežino. Aš netgi tam specialiai sukūriu mokymų, su urbiečių žygimu, kur 19 metų uždirbas pats, išlaiko save pats, sukūrė, nes jis atspindėjo tą jaunolį 19 metų. O aš tą, kuris žmogus jau praėjo gyvenimo kelią ir turi patirtį. Ir mes padarėm tokius mokymus. Kainuoja pigiai ten 200 eurų, man atrodo. Padarysim nuolaidą 3%, va, 3 produktai. Įsigykit, nupirkit jaunimui, padavanokit ten ir taip toliau. Jeigu jūs tikrai norit pokyčių. Manau norit, nes jūs čia esat. Beveik 200 žmonių buvo. Super. Viskas. Nežinau, ten klausimų matau dar visokių rašo, bet man Skype'o nerašo, tai aš jau turiu viskas. Ok. Ar ne? Čia dar, žiūrėkit, viskas. Aš jau baigsiu, nes dar porą klausimų. Negalima žadėti, žinot, kaip sako, bet planos yra man kartą per savaitę daryti tokią laivą. Todėl iš jūsų prašau palaikymo, prašau pasidalinimo, prašau va tokio aktyvumo kaip čia. Jo, pakvieskite jaunimą, senimą, visus žinios tinkamas visiems. Ir tikiuosi, susitiksim kitą savaitę. Nes jeigu aš tik tai galiu, aš vietu, kur geras internetas, geras apšvietimas, aš noriu kokybiškai, kad būtų. Draugai, į visus jūsų klausimus yra atsakymai. Į visus jūsų norus yra sprendimai. Jums reikia tik rasti. Todėl nesustokit niekada ieškoti, raskit, panaudokit ir turėkit tą rezultatą, kuris pilną teisę turit, galit, turi turėti. Ok? Aš jūsų paslaugoms, super akcija 30% mokymams, naudokit, spauskit, parašykit noriu, jums paskambins, papasakos, kaip tai padaryti ir susitiksim mokymus. Ačiū. Iki.